savaitgalį Žemės dienos proga milijonai žmonių valandai išjungė šviesas. Lietuviai aktyviai palaikė šią prasmingą akciją ir pas mus valandai stojo tamsa. O kągi veikti vakare tamsoje? Kalbos minutėlė gavo itin slaptos informacijos apie mūsų svarbių žmonių veiklą, tą paslaptingą tamsos metą, kai niekas nemato. Vilniaus meras Remigijus Šimašius, prisidengęs visišką tamsą, nusėlino iki Žvėryno ir nupjovė dar vieną tują. Kadangi grįžtant į centrą šviesa dar nebuvo atsiradusi, pakeliui nupjovė dar vieną užupyje prie Zuoko namų. Zuokas tuo tarpu buvo nuėjęs iki Kėvišo namų ir po durimis prisidengęs tamsa pakišo raštelį. Mažink apsukas, nes būsi teisiamas už gerus darbus, pasirašo jau teistas už gerus darbus. Tuo tarpu Kėvišas varė į operos ir baleto teatrą, kad kas nors pasinaudodamas tamsa netimtų iš jo operhauzo direktoriaus posto, bet nespėjo. Tyliai tamsoje atidaręs savo kabineto duris, rado ten jau tūnantį ir dramatiškai baritonu besikvatojantį Vytautą Juozapaitį. Labiausiai tos išjungtos šviesos pagadino reikalus Pūkui. Tik užtemo, jam vėl užėjo mirtinas reikalas su kažkuo lovui pasivoliot. Bet tamsu jokių pretendenčių į padėjėjas nesimato. Išėjo į Seimo bendrabučio kalidarių ieškot. Kažką rado ir jau tempėsi voliotis. O tada kaip tik šviesas įjungė. Ir oj, jop, tai jojojojoj. Pasirodo tamsoj, apsigavęs gražulį bandė parsitempt. Gražulis dėl tvarkos ir teisingumo liepė atsiprašyt. Dar slapti kanalai praneša, kad Ramūnas, prisidengęs tamsa, bandė pirmą kart gyvenime kavos užsiplikyt. Bet apsiplikė pirštus verdančių vandeniu ir dabar nekenčia kavos dar labiau. Dar kalbama, kad Verygos kaimynai sugalvojo, kad kai užges šviesos, ministrui padarys bajerį, į gazuoto mineralinio butelį pripils šampaniuko. Bet po tų visų akcizų, pakelimų, kainų, per brangus bajeris. Vieninteliai Aušrai Maldeikieniai tamsa nesutrukdė, nes kas kad nesimato, už tai puikiai girdisi.